Sveiki, šiandieną šiek tiek pakalbėsime apie tai, ką būtų verta deginti ir ką neverta deginti iš savo kažkokių turistavimo šiukšlių. Tai gal viena esminė taisyklė, jeigu jau galite, prasme, tiesiog viską susirinkti ir įsivežti, tai, prasme, taip ir padarykite tiesiog. Ar tai būtų kažkokios skardinės, ar tai, nežinau, folijos kažkokių gabalai, ar dar kažkas tai tokio. Sukrauti maišelį, matyt, jie neužims tiek daug vietos, kad galėtumėt išmesti sugrįžę atgal į miestą. Bet jeigu jau taip atsitinka, kaip mes matom ir visuose miškuose, ir šiaip ežerėse primėtyta tokių konservų dėžučių, skalaus skardinių, tai visgi tiesiog esminė taisyklė tai yra tokia, kad alaus skardinės jos dega. Tiesiog nereikia palikti tiesiog išvažiuojant ant numestę ant žaryjų, nes jos tokiu būdu tikrai nesutiks, bet jeigu mes turim laužą, kuris tiesiog dega ir žinom, kad dar kokią porą valandą kažką tai kepsim, ane virsim ar kažką tai darysim, tai galim drąsiai įmesti į pačią kažkur tai liepsną, į vidurį. Ir alaus gaiviųjų gėrimų skardinės, jos yra pagamintos iš labai plonos aliuminio folijos ir jos puikiai sudegs. Tas pats atsitiks ir tarkim su folija, kurią naudojam bulvėm kepti, jeigu mes žinom, kad jinai dar lauže pabūs, ta prasme, valandėlę kitą, ji dings be pėdsako. Nes tai irgi yra pakankamai plona folija. Vėlgi, jeigu šnekam kažkokią foliją nuo maisto produktų, jos nėra labai kažkokios didelės ir labai atsparios liepsnai, dedami į laužą, mes jas sudeginsim per kurį laiką. Bet vėlgi primenu, kad nepalikdami kažkur tai ant žaryjų išvykstant, o pačiam procese tiesiog išgeriam alaus skardinę, ją įmetėm į laužą ir neįsidėti. Popierius, žinoma, jis puikiai teks. Dabar kai mes šneka apie, tarkim, konservuotų produktų skardinės, su jomis yra bėda ta, kad jeigu jūs stovyklaujat vieną dieną kelias valandas, jos tikrai nesudegs ir tikrai jos niekur nedings, nes tai yra pakankamai stora skarda, storas gaminys ir geriau jų į laužą nemėtyti. Nebent yra vienintelis šansas, jūs stovyklaujat savaitę dvi, tai tiesiog jau tada skardinė suirs ne tiek nuo laužo liepsnos, kiek nuo temperatūrinių perkaitimų, kad jis dieną įkaitinamos, vakare ten prilyja jas, jis pradeda rūdyti ir galbūt per dvi savaitės dideliuose karščiuose jos žlugs. Bet geriau skardinių į laužą nemėtykim, nes tai užtruks labai ilgą laiką. Tai jas tiesiog pasiimt su savimi ir išsivežt būtų geriau. Na ką, per kokias geras 10 minučių atliepsnos iš skardinių lieka va tik tai tokie gabaliukai, bet jie tiesiog būdami dar laužo liepsnoje taip pat sunyks. Folija irgi jau jinai tampa tokia tasi kaip tešla ir praktiškai gal šiek tiek ilgiau užtruks, bet sudegs. Mes galim foliją, kad nu tą rutuliuką išnaikinti ir tiesiog ją maksimaliai išteisinti, išplėšinti ir būsim ramus, kad tiesiog nepaliekam nieko gamtoje.